Sveiki, draugai, žvejai ir jiem prijaučiantis. Labas rytas visiems. Šiandien esu prie Neries, labai gražioj vietoj. Atvykau pabandyti pagauti žiobrių pavasarinių. Nusprendžiau prisiminti vaikystę, kaip mes kažkada su pusbroliu pavasarį grįždavom iš mokyklos, kuprinės į kampą, už meškerių ir į nerį žiobrių. Tai va, nusprendžiau prisiminti vaikystę. Taigi, netoli Kauno vieta, labai graži, kaip jau ir minėjau, viskas jau suruošta. Čia tokią vietą susiradau nuošaliau Kauno, nes ties Kauno, nežinau, ši žiema buvo tokia, kad nei sniego nebuvo, nei normalios žiemos, tai vandens lygis labai žemas. Todėl labai seklu visur. Tose vietose, kur seniau gaudydavom, tai atvykau truputėlį toliau nuo Kauno. Eisim, prasiskanuosim dugną, susirasim švarų, žvyruotą dugnelį, nes žiobris mėgsta švarų dugną, ne dumblą kažkokį tais. Tai vat, einam skanuotis dugno, bandysim jaukinti ir bandysim gaudyti žiobriuką. Imam svarelį, upiai 100 gramų, metam ir bandom ieškoti švaraus dugno. Beje, toliau testuoju Atoros fideriuką. Prieš tai laidose gaudžiau su juo karpius, karšiukus. Sezono atidarimo metu puikiai susitvarkė su žuvim. Dabar žiūrėsim, kaip jisai dirba srovėje. Skanavimas baigtas. Atstumas viso labo 15 metriukų nuo kranto. Susiradau tokią lyg ir duobė. Iš 2 metrų grubiai 2,5 perkritimas toksai. Tai va, toj duobėj bandysim jaukinti ir gaudyti žiovį. Bandom jaukintis. Masalų stalas šį kartą kuklus. Žiobriui nelabai daug ir reikia tų masalų. Pagrindas yra matilis, ant kurio jisai kimba. Dzikelį šiaip pabandysim pakarpyti, gal cielą paduoti su jauku. Tai va, dzikelis, pinkutės ir matiliukas. Sistema mano, kuria žvejoju, tai visada inline'as. Jaukinimui naudoju didelio tūrio šėryklą, kad užsijaukinti greičiau tašką. Jaukinimas baigtas. Keičiam šėryklą į mažesnį tūrio. Imam pavadėlį. Pradėsiu gaudyti nuo metrinio. Po to žiūrėsim, jeigu reikės pasiilgysim iki 1,5 metro. Pavadėlio storis 0,10. Ir ant kabliuko kabinsim matiliukus.
Saliukas atrodo šitaip. Ką, pirmas metimas. Žuvis, lakis. Ką, pervažiavom į kitą vietą, truputėlį žemiau Neries, arčiau Kauno, nes toj vietoj kankino visiškas smulkmė, kojytės, plakiukai, aukšlės. Žiobrio nei vieno kibimo nemačiau per 3 valandas. Tad čia truputį sekliau, gilis apie 1,5 metro, srovė didesnė. Tikiuosi čia rasiu žiobriuką. Ne žiobris, bet šapaliukas. Gražus šapaliukas. Pririjęs visko. Dar viena žuvytė. Dabar jau žiobriukas. Nu va,
pagaliau žuvytė, dėl kurios atvažiavau. Nu ką, draugai, baigiam žūklę. Šiandien žūklė nelabai rezultatyvi. Tik tais keletas žiobriukų, vienas šapaliukas ir biškis smulkmės. Va, vienas toks gražuolis papuolė, kitas mažesnis, tai iškart paleidinėjau. Tai va, žūklė nelabai rezultatyvi šiandien, bet neryje žiobrių yra. Tiesiog tik tais gal, sakyčiau, šiandieną oras atvėso, šiaurės vėjas pasisuko, viso labo 10+ laipsnių, o žiobris mėgsta šilumą. Ką, kas žiūrėjo, ačiū visiems ir iki kitų susitikimų. Žiobriuką paleidžiam atgal.